Lietuvos futbolo federacijos prezidentu perrinktas Tomas Danilevičius. Per slaptą balsavimą savo varžovą jis įveikė įtikinamą persvarą. Tomas Danilevičius surinko 71 balsą, o jo varžovas Vilniaus futbolo regiono vadovas Paulius Malžinskas vos 6 balsus. Visuomeniai pateiksime strategiją, kurią vadovausis federacija artimiausių laikotarpių 4 metams. Prie jos dirbo visa futbolo federacijos administracija, generalinis sekretorius. Prieš tai tikriausiai norėsim turėti bendrą diskusiją visos bendruomenės, kaip mato jie, nes tai ne vien prezidento ar ne vien federacijos, o tai Lietuvos futbolo strategija, nes be Lietuvos futbolo žmonių, bet be Lietuvos futbolo bendruomenės nebus įmanoma ir įgyvendinti tos strategijos. Nesikeis niekas, tai yra net čia net svarstyti nėra ko, palikta viskas taip, kaip buvo, ir manau, kad tos šaškės bus stumdomas taip, kaip yra, ir man dėl apmaudu dar ir dėl to, kad jokio noro keistis į demokratijos pusę, aš dabar nekalbu netgi apie ūkinę federacijos pusę, į demokratijos pusę, tai yra centralizavimas vis didesnis, ir tie sprendimai yra tokie, kad jokių pokyčių mes aš bent jau nesitikiu nei dabar, nei kitoje kadencijoje, nei trečioje kadencijoje, kaip nuspręstant tie 3 žmonės, kurie valdo futbolą, taip ir bus. Paskutinėse kalbose prieš balsavimą abu kandidatai pasisakė skirtingai. Malžinskas pabrėžė būtinybę atnaujinti futbolo federaciją ir žėrė kritiką jos vadovybei. Tuo metu Danilevičius tvirtino, kad futbolas Lietuvoje atsigauna, nors pasaulio reitinge Lietuva nusirito į 131 vietą.